Rūtenį, pradėjo Kėdainių Nevėžyje labai neprastai sezoną Laurynas Beliauskas, jis vienas rezultatyviausių ekipos žaidėjų, beveik po 11 taškų renka Laurynas Beliauskas šiame sezone, neblogai meta ir iš 3 taškų zonos, ar gali jis Kėdainių Nevėžyje atgaivinti savo karjerą? Ar atgaivinti, galbūt tiesiog kilstelti į kitą lygį, nes... Na, Klaipėdos Neptūnui tarsi to lygio nepakako bent jau kol kas, dabar Kėdainių Nevėžyje... Aš tai norėjau pasakyti, kad Kėdainių Nevėžys yra ta turbūt vieta, kur daugelis žaidėjų čia ir atvažiavo kelti savo vertę. Ir, na, mano galva, tai vienas perspektyviausių šiuo metu komandoje esančių lietuvių. Jeigu ir būti laikau aš patyrusiu žmogum, kurį, sakyčiau, taip galim laikyti lyderiu ir vienu iš pagrindinių ramščių, tai vat, Lauryną Beliauską, manau, kad galim pamatyti ir na, gerokai ūktelėjusi. Kad jis gali pataikyti, kad jis greitas yra, galbūt pasitikėjimo stokojantis žaidėjas, šitą jis gali pakeisti čia, būtent žaisdamas Kėdainiuose. Žiūrint į Kėdainių Nevėžį, ten irgi ne viskas yra blogai. Laurynas Beliauskas 26 naudingumo balai, 24 taškai, 5 tritaškiai iš 9, aišku, 4 klaidos šiek tiek gadina vaizdą, bet 4 perimti kamuoliai vėl tą vaizdą taiso. Ar Vaidai Laurynas Beliauskas ryškėja kaip esminis žmogus Kėdainių Nevėžio komandoje, kaip galbūt aišku iš šios komandos. Taip, aš manau, kad vienas iš pagrindinių žaidėjų, jis žinau, kad gali gerai žaisti, kai gauna minučių. Neptūne jis daugiausiai trindavo atsarginių žaidėjų suolą, bet dėl to negalima, aišku, kaltinti Maksvyčio. Ir panašiai, jis, na, jo pozicijoje buvo labai rimtų konkurentų. Čia tas žaidėjas, kuris, na, kuriam reikia būt sukurti progas, bet jisai jau matėme šiandien ir pats kažkiek susikūrė, toks yra grinai snaiperis, metikas ir galbūt reikia tą savybę lavinti ir dar daugiau derinių jam ir kai jis pajaučia metimą, ritmą ir jam yra atliekami deriniai, aš manau, kad Nevėžyje jis turėtų vienas iš pagrindinių žaidėjų.